Penktadienio info studijoje žiūrėkite. Šiaulių valstybinėje kolegijoje pramonininkų asociacijos ataskaita ir apdovanojimai už tarptautiškumą, socialinę atsakomybę bei inovatyvumą. Triukšmingų automobilių vairuotojai Šiauliuose sulauks didesnio policijos dėmesio, pareigūnai apsiginklavo triukšmo lygio matuokliu. Naktį šeštadienį sekmadienį pasuksime laikrodžio rodiklės viena valanda į priekį. Labas vakaras, info studija pradeda darbą, kviečiu susipažinti su penktadienio svarbiausiomis naujienomis. Šiaulių valstybinėje kolegijoje verslo atstovai rinkosi į kasmetinį tradicinį pramonininkų asociacijos renginį. Šia proga išskirtinis dėmesys socialiai atsakingiems, inovatyviems bei tarptautiškiems verslams. Kaip ir kiekvieną pavasarį Šiaulių pramonininkų asociacija surengė ataskaitinį susirinkimą, kurio tikslas aptarti praėjusius metus. 2018-ieji, pasak asociacijos prezidento, tiek Šiaulių, tiek ir visos Lietuvos verslui buvo ganėtinai geri. Praėjo metai buvo verslui, manau, ir ne tik tai verslui, ir Šiauliam, ir Lietuvai visais ekonominiais rodikliais tikrai geri. Džiaugiamės ir mes pasiektais rezultatais. Atskiros įmonės buvo įvertintos, nominuotos atskiri vadovai. Vienas iš tokių vadovų, kuris apdovanotas Šiaulių pramonininkų asociacijos garbės ženklu, tikrosios ūkinės bendrijos Žaibas savininkas bei vadovas Benediktas Milašauskis. Jis sako, kad šis apdovanojimas netikėtas, tačiau malonus, nes reiškia tam tikrą įvertinimą. O įvertintas jis už tarptautiškumą bei sėkmingą profesinę veiklą. Ir neveltai, mat pasak Benedikto Milašauskio, tikroji ūkinė bendrija Žaibas praktiškai neturi konkurentų mūsų šalyje. Konkurentai gali būti užsienio kompanijos. Nu, Lietuvoje yra konkurencija, bet mes šiai dienai pasiekėm labai aukštą lygį, kas liečia darbo kokybę. Tikroji ūkinė bendrija Žaibas, užsimanti komercinio ir specialiojo transporto gamybą bei savo gretose turinti 50 darbuotojų kolektyvą, šiai dienai išskiria vienintelį iššūkį, su kuriuo jiems tenka susidurti. Tai aukštos kvalifikacijos specialistų trūkumas. Sunku dėl to, kad mūsų darbas toks unikalus, ne konvejerinis, kur gali darbuotojas galima darbuotojai apmokyti naują teisę per 3 mėnesius. Pas mus tai po metų dviejų tik tai įgauna tos pirminis įgūdžius. Bet šiaip įmonėje nėra didelė kadrų kaita, daug darbuotojų neturint 50, tai nėra labai didelė įmonė, bet visi 50 yra labai aukštos kvalifikacijos. Tuo tarpu asociacijos prezidentas pasakoja, kad regiono verslas šiandien susiduria su kur kas rimtesniais iššūkiais, kurių vienas svarbiausių – pinigų trūkumas, o įrankių padėsinčių su tuo susidoroti dėja kol kas nėra. Nauji iššūkiai mes siejame juos šiandieną su finansiniam galimybėm aš turime tame, kad šiandieną tikrai regioninis verslas susiduria su finansavimo problemomis. Bankus krečia skandalas po skandalo ir šiandieną praktiškai naujam verslo žmogui atėjusiam ar grįžusiam į Lietuvą su degančiam akim sunkoka yra eiti dasidurti prie savo sutaupytų lėšų, kad pradėti verslą. Tas mus neramino. Visgi Šiaulių pramonininkai šiai dienai kalba apie optimizmą. Jie tiki, kad mūsų regiono verslui pavyks įveikti visus iššūkius, o kitą met bus galima džiaugtis tik pačiais geriausiais rezultatais. Triukšmingų automobilių ir motociklų vairuotojai turėtų sunerimti. Šiaulių kelių policija įsigijo profesionalų triukšmo lygio matuoklį. Kitų miestų patruliai tokio prietaiso kol kas neturi ir nesiruošia naudoti. Pareigūnams prietaisą nupirko miesto savivaldybė. Šiauliai ne kartą duodavo toną visai Lietuvai ir savo idėjomis stebindavo daugelį. Šiaulių kelių policija vienintelė visoje šalyje naudos profesionalų garso lygio matuoklį. Juo bus tikrinamas transporto priemonės ir motociklai. Jeigu bus viršytos triukšmo normos, pažeidėjai bus baudžiami administracinėmis baudomis, gali būti anuliuojama techninė apžiūra.
Matuokliai pareigūnai įsigijo po daugybės gyventojų skundų. Triukšmingi vairuotojai ypač naktimis trukdo žmonėms ilsėtis. Eilę metų Šiaulių mieste, ypač vasarą, gaunam iš miestiečių skundus dėl triukšmo, ypač nakties metu, dėl motociklų triukšmo, dėl automobilių, kurių išmetimo sistemos perdarytos triukšmo ir neturėjom tokio efektyvaus įrankio, kaip pažaboti tuos pažeidėjus. Organizuodavom reidus kartu su techninių apžiūrų centru, bet kasdieninis darbas nevyko. Tai profesionalus ir sertifikuotas matuoklis. Šiuo metu jis išsiųstas į metrologinę patikrą. Matuoklis kainavo apie 2000 eurų. Kaip be būtų keista, jį pareigūnams nupirko Šiaulių miesto savivaldybė. Viešajam pirkimui buvo numatyti 3000 eurų, tad pavyko sutaupyti. Tai jau ne pirmas kartas, kai miesto valdžia priemonėmis aprūpina miestą saugančius pareigūnus. Vyksta glaudus bendradarbiavimas pagal nusikaltimo prevencijos programą. Jie esam pirkę ir greičio matuoklį, ir krūvą vykdo jie minkštų projektų. Tad savivaldybė finansuoja gana kiekvienais metais Šiaulių apskrities vyriausiai policijos komisariatą. Šiaulių vairuotojai tokio policijos ginklo nesureikšmina. Jeigu automobilis tvarkingas, bijoti nėra ko, bet triukšmadarių nepateisina. Tokie labai negerai ilgis. Taip, visi, nu, tvarkelė turbūt tvarkelė. Reikia tvarkingų mašinų turėti ir nebijoti, kad ką išbijosi. Jeigu kriokti, kaip pats važiuosi, pačiam sarmat. Triukšmingi vairuotojai daugiausia ramybės neduoda šiltuoju metų laiku, naktimis. Dažniausiai motociklininkai, vadinamųjų britvų entuziastai, taip pat savo automobilius patobulinę automobilistai. Pareigūnė sako, kad Šiauliai pagal triukšmingumą yra antras miestas visoje šalyje. Kalbinti miesto valdžios atstovai tokią statistiką neigia. Naktį šeštadienį į sekmadienį pasuksime laikrodžio rodiklės viena valanda į priekį. Bus įvedamas vasaros laikas. Visgi tai turėtų būti jau vienas iš paskutiniųjų kartų, kai sukame laikrodžius. Mat, nuo 2021 laikrodžių sukiojimo bus atsisakyta. Tuo tarpu ir žmonės, ir psichologai šį sprendimą vertina itin palankiai. Laikrodžio sukinėjimo siekiant įvesti vasaros arba žiemos laiką atsisakymo klausimas senai yra opi problema. Visgi Europos parlamentas nusprendė, kad nuo 2021 laikrodžių nebesukiosime. Tam pritarė ir dauguma psichologų, kurie teigia, jog laikrodžių sukiojimas sukelia begalę problemų keliose lygmenyse. Pirmiausiai, pasak specialistų, tai išryškėja psichofiziologinėme sluoksnyje. Žmogaus organizmas veikia ritmiškai, tam tikrais ciklais. Ir tie ciklai linkia nusistovėti ir mes prie vienokio budrumo ir poilsio ciklo priprantam. Ir persukus laiką neišvengiamai reikia jį vėl perlaužti, tarsi perprogramuoti. Ir tas persilaužimo laikas tikrai yra sunkus. Neką mažiau svarbus ir emocinis psichologinis lygmuo. Tokia prievartinė vis du kartus per metus vykstanti permaina, kai turi arba anksčiau eit miegot, arba anksčiau keltis, arba kažkas. Tai vat šitoje vietoje aš manau, kad grinai yra emocinis dar tas santykis, kad mes to negalim rinktis, mums tas primetama. Ir, nu, manau tikrai, vat jeigu ir jūsų aš paklausčiau, ar jūs už tą laiko sukiojimą, nu, turbūt ne. Bent aš savo aplinkoje neturiu pažįstamų žmonių, kurie sakytų, o man tai labai patinka, aš čia džiaugiuosi. Mes tiesiog, nu, kaip su tokia neišvengiamybė taikome su šituo. Ir iš tiesų, pakalbinus praeivius gatvėje, neteko sutikti nei vieno, kuris pritartų laikrodžių sukinėjimui. Man patinka šį vasaros laikas. Išvėsiau ir smagiau, o taip nepatinka. Aš manau, kad nebereikia jų sukinėti. Kodėl? Nes kiekvieną kartą reikia pratintis iš naujo. Ne, būtų gerai, kad nesukinėtų. O kodėl? Jums sukelia nepatogumų kažkokių? Tai kažkaip pripratė gal, jeigu būn taip. Tik tai vasaras. Ta prasme, nebenorėtumėt jūs sukinėti? Ne, jokių būdų. O kodėl? Nu, vasaras, tai yra ilgesnė diena ir viskas savo vietose. Pagal būsimą projektą, ES šalis, norinčios visada gyventi vasaros laiku, paskutinį kartą persukti laikrodžius turėtų 2021 kovą, o pageidaujančios gyventi žiemos laiku tų pačių metų spalį. Šiaulių Saulėtekio gimnazija imasi naujų iššūkių 2018-2020 metų laikotarpiu.
ketinama įgyvendinti net 4 Erasmus Plus projektus. Visa mokyklos bendruomenė sako, kad tai didžiulis iššūkis, bet tuo pačiu ir tikras malonumas. 4 projektai per 2 metus. Tokį kiekį Erasmus Plus projektų užsimojo veikti Šiaulių Saulėtekio gimnazija. Šį kartą Erasmus programa buvo skirta Europos paveldo metams, norint atkreipti dėmesį į Europą vienijančius kultūros ir istorijos procesus. O į mūsų miestą atvyko net 5 šalių atstovai. Mūsų partnerystė Europos Sąjungos Erasmus Plus programoje apima 6 šalis – Slovakija, Lietuva, Lenkija, Ispanija, Italija ir Portugalija. Dabartinio mūsų projekto tema – paveldas ateičiai, suprasti ir naudotis. Kodėl būtent ši tema? Mes norime, kad jauni žmonės studentai mokėtų ir kaip įmanoma daugiau žinotų apie istoriją, bei kaip jis susijusi su dabartimi. Ir kai jie supras, galės mėgautis bei naudotis tuo. Pasak projektų koordinatoriaus Malik Agamalijev, tiek šiuo metu vykdomas projektas, tiek ir kiti buvę bei ateityje numatyti projektai yra didžiulis iššūkis ne tik mokiniams, kurie dalyvauja mainų programoje, bet ir visai bendruomeniai. Mat reikia organizuoti veiklas, surasti mokinius, kurie galėtų keliauti bei patys priimti kitus moksleivius. Visgi vyras priduria, kad jaunam žmogui tai neįkainomai patirtis. Manau, kad tai yra naudinga, tai yra šiuolaikiška ir būtent šiandieninėmis sąlygomis, kosmopolitizmo sąlygomis mokyklose turi būti tokie projektai, nes vaikams tai suteikia didesnės galimybės ateities, kurti ateities planus. Projektą puikiai vertina ir jame dalyvaujantys moksleiviai. Štai gimnazistas Oskaras sako, kad tikrai ne kiekvienas moksleivis turi galimybę aplankyti kitas šalis, bei ko ne visą savaitę bendrauti anglų kalba. Mat bendravimas su draugais neprilyksta tam, ką duoda šis projektas. Tad apie Erasmus Plus projektą atsiliepia pačiais gražiausiais žodžiais. Todėl, kad suteikia naujų galimybių susipažinti su kitų kultūrų žmonėm, tobulinti anglų kalbą, pakeliauti ne tik aplink Lietuvą, bet ir nuvykti kitas šalis, pamatyti visiškai kitokį pasaulį, kitokią kultūrą. Šios savaitės pagrindinės projekto veiklos – apsilankyti ir pamatyti kuo daugiau Lietuvos paveldo objektų bei išvysti lietuvių tradicinius šokius – folklorą. Na, o visai netrukus ir Saulėtekio gimnazistai išvyks į Saulėtą į Ispaniją, kurioje lauks nauji iššūkiai. Šiaulių moterų ir vyrų krepšinio komandos draugiškai kovojo tarpusavį atidarant Lieporių gimnazijos taurės turnyrą. Buvusio gimnazijos direktoriaus vardo taurės rungtynės vyksta jau 19 metų, tad per tą laiką spėjo pasikeisti ne viena krepšininkų karta. Žymiausi Šiaulių krepšininkai, Šiaulių komandos šokėjos bei kiti šiai sporto šakai nebeingi moksleiviai rinkosi Algimanto Miltenio taurės turnyro atidarymo Lieporių gimnazijoje. Šioje taurėje tarpusavėje rungėsi 2-4 klasių gimnazistai. Kūno kultūros mokytojas vilėsi, kad taurės viešinamas krepšinio turnyras padės puoselėti krepšinį gimnazijoje, nes rungtyniaujančių moksleivių vis mažėja. Šiame taurės įkūrimui sukanka 19 metų. Tai yra pirmojo mūsų direktoriaus buvusio Algimanto Miltenio vardo atminimui. Va ir sėkmingai 19 metų ją vykdome ir manau, kad vykdysim toliau. Eilinis atidarimas jau svečiuose tikrai yra buvę labai daug ir Šiaulių krepšininkai tikrai jau nebe pirmą kartą, bet stengiamės išlaikyti ir tą tradiciją puoselėti. Tarp atvykusių svečių nemaža dalis buvusių Lieporių gimnazijos mokinių. Tarp jų ir Šiaulių krepšinio komandos žaidėjas Ignas Vaitkus, kuris prisimena, kad prieš keletą metų ir pats yra iškovojęs šią taurę. Atsimenu, nežinau, tikriausiai kokie 6-7 metai atgal. Atsimenu tiksliai, kad nežinau, mes turėjom labai apylygęs klasės, apylygus turėjom žaidėjus, tiek vienose klasėse, tiek kitose, tai atsimenu, ruošdavomės tikrai šitai taurį ir kiek pamenu, esu laimėjęs. Buvęs gimnazijos mokinys, krepšinio klubo Šiauliai direktorius Mindaugas Žukauskas tikina, kad į savo mokyklą sugrįžti visada smagu. Visada gera emocija, visada nostalgija, kiek tik direktorio pakviečia, kiek tik šiaip tenka ateiti vaikštinėjų koridoriais ir tikrai jaučiu tą, prisimenu savo praeitį, prisimenu, kas čia vyko, kai buvau vaikas. Tai nostalgija yra ir visą laiką su malonumu grįžti čia. Vyko tada krepšinio turnyrai be pavadinimo. Vyko paprasčiausiai krepšinio mokyklos turnyrai. Tai yra tekę žaisti, tekę rungtis, yra tekę laimėti. Tai čia labai labai būna daug emocijų ir labai smagu. O paklaustas apie krepšinio užuomazgas iškart prisimena mokyklą.
Būtent čia atsirado meilė krepšiniui, be ko Mindaugas šiandien savo gyvenimo nebeįsivaizduoja. Taip, viskas užgimė čia. Dar prisimenu, kai treniruotės netgi buvo mano pradžioj šitoj salėje. Taip, kad krepšinis prasidėjo čia, mokslai prasidėjo čia. Lieporių gimnazijos Algimanto Miltenio taurė startavo garsiai ir iškalbingai. Be žymių buvusi gimnazijos mokinių sveikinimo kalbų taip pat skambėjo dainos, o tarp Šiaulių krepšininkų ir Šiaulių universiteto krepšininkių sužaistas baudukas, tad krepšinio, kad ir kitokia forma, tikrai netrūko. Infostudijoje svečiuojasi Lietuvos Respublikos Seimo narys, daktaras Stasys Tumėnas. Labas vakaras. Sveiki. Ką tik Lietuvos Respublikos Seime yra priimtas nutarimas, aš pats cituosiu, kad nesuklyščiau, dėl privalomojo referendumo, dėl Lietuvos Respublikos Konstitucijos 12 straipsnio pakeitimo paskelbimo pakeitimo. Tai dabar prašau labai trumpai, kas yra paskelbta, ką turi žinoti žiūrovai ir Lietuvos piliečiai. Mes vadovaujamės 12 konstitucijos straipsniu, kuriame yra parašyta, kad Lietuvos Respublikos pilietybė įgyjama gimimu arba kitais įstatymų numatytais pagrindais. Tai ir dabar, iki šių dienų, daugybė piliečių nuo 1990 metų per 20 tūkstančių asmenų, kuriems yra suteikta išimties tvarka. Ir jeigu šitas referendumas baigsi sėkmingai, o nėra lengva, kai jis baigtų sėkmingai, nes mūsų Lietuvos Respublikos yra tokie įstatymai, kad reikia, kad per milijoną Lietuvos piliečių pasisakytų už tai, tai tada nebereiks tokių tiek daug išimtinų atvejų, bet visa tai bus galima spręsti tiesiog įstatymu ir Lietuvos piliečių įsakyta valia. Pasisakymuose esate ne kartą minėjęs, kad na, nėra gerai, kai Lietuvos pilietybę praranda tokie žmonės, pavyzdžiui, kaip Žydrūnas Ilgauskas. Tik laišku apie tai buvo informuotas ir šiaulietis šiuo metu gyvenantis Vokietijoje, vienintelis šiaulietis rankinio pasaulio čempionas Raimondas Valuckas. Ar jūsų nuomonė po referendumo tokių atvejų sumažės, ar yra tokia tikimybė? Na, yra Lietuva per maža valstybė, per mažas kraštas, kad mes nesirūpintumėm ir mums būtų, nebūtų svarbus tie žmonės, kurie įvairių priežasčių genami išvyko iš Lietuvos. Ir manyčiau, kad šitas referendumas prisidės prie tos problemos sprendimo. Sakykite, o kokios šiuo metu yra emigracijos ir imigracijos tendencijos? 2018 metų statistikos departamento duomenys rodo, kad imigravo į Lietuvą, tai yra sugrįžo arba mūsų tautiečiai, arba atvyko dirbti darbininkai iš užsienio šalių, tai tokių žmonių yra 30 tūkstančių, tai yra 8,5 tūkstančių daugiau negu 2017 metais ir atvirkščiai emigravo 2018 metais 32 tūkstančiai žmonių. Tačiau jau 16 tūkstančių mažiau, negu tai buvo 2017 metais. Įsibėgėja jūsų iniciatyva paskelbti pasaulio lietuvių metai. Na, kaip jų renginius įsitraukia šiauliečiai? Ką galite pasakyti, kuo pasidžiaugti? Apie tai informavau ir pasaulio lietuvių bendruomenės pirmininkę Dalią Henkę. Ir jau mano nekartą minėti pavyzdžiai, kad mūsų garsų žmonės, kurie yra tarsi Šiaulių ambasadoriai įvairiuose pasaulio šalyse, jie skleidžia gerą žinią apie Šiaulius. Šiauliuose arba Šiaulių krašte vasarą vyks mėgėjų teatrų festivalis Kurtuvėnuose. Taip pat vyks mūsų tradicinis Šiauliuose Saulės žiedo festivalis ir šių metų ypatybė, kad jie bus kaip niekad daug pakviesta pasaulio lietuvių bendruomenių kolektyvų. O va mano rankose irgi Šiaulių prisidėjimas prie pasaulio lietuvių metų. Vien 9 kartus Šiauliuose viešėjo rašytojo Kazio Bradūno dukra, mokslininkė Elena Bradūnaitė Aglinskas. Mes išleidome knygą Bradūno žemė, kurioje yra publikuojamos fotografijos moksleivių, tarp jų ir Šiaulių moksleivių,
ir Kazio Bradūno eilėrašiai. Tai čia toks savotiškas priminimas, kad lietuviai gyveno ir gyvena ir mūsų prigimtinėje Lietuvoje ir svetur. Ir Bradūnas yra simbolinis toks tarpininkas tarp išeivijos ir tarp Lietuvos. Tai ta proga norėčiau jums ir padovanot tą Bradūno knygutę. Ačiū jums labai. Dėkoju. Dėkoju už gražią dovaną. Ir tik žiūrovams priminsiu, kad šiandien pas mus infostudijoje svečiavosi Lietuvos Respublikos Seimo narys, daktaras Stasys Tumėnas. Į klausimą, kokie georai laukia mūsų, atsako sinoptikai orų rubrikoje. Linkiu šilto ir saulėto savaitgalio. Visa geriausia. Premjė. Juvelyrikos lyderis Lietuvoje. Reikia taksi? Kviesk neotaksi. Neotaksi 1453 arba 1456. Savaitgalį karaliaus pavasariški orai. Artimiausią naktį dangus bus giedras ir žvaigždėtas, kritulių tikimybė labai menka. Temperatūra laikysis apie 3-5 laipsnius šilumos. Pūs 5-7 metrų per sekundę vakarų krypties vėjas. Šeštadienio dieną temperatūra vis labiau kils. Termometro stulpeliai rodys plus 9, plus 11 laipsnių šilumą. Ir toliau laikysis giedri bei kritulių orai. Pūs tas pats vakarinių krypčių vėjas. Naktį šeštadienį sekmadienį dangų nuklos storesnė debesų danga, tačiau kritulių sulaukti neturėtume. Temperatūra laikysis apie 4-6 laipsnius šilumos. Vėjas pakeis krypti į pietvakarių ir sustiprės iki 6-8 metrų per sekundę. Sekmadienio dieną numatomi debesuoti su pragiedruliais orai. Antroje dienos pusėje jau gali ir palinoti. Termometro stulpelis svyruos tarp 5-7 laipsnių šilumos. Vėjas dar labiau sustiprės. Bus vakarų pietvakarių krypties vėjas, kuris pasieks 7-9 metrų per sekundę greitį.